Labas, norėčiau tave supažindinti su mantrų gydančiu poveikiu. Tiesiog, čia ir dabar. Padarykime tokį nedidelį eksperimentą, tai neužims daug laiko. Pasiūlysiu mantrą, indų mantrą, om šanti. Om reiškia harmoniją, harmonizavimą. Šanti reiškia taika, ramybė, pasitikėjimas. Mes šią mantrą atliksime 108 kartus, nes paprastai taip yra mantros atliekamos. 108 reiškia visus esančius 108 dieviškus aspektus mumyse. Ir tiesiog įvyksta per 108 kartus tam tikra transformacija. Mes panyrame į tos mantros garsų vibracijas ir po 108 kartų mūsų sąmonė keičiasi. Aišku, galime kartoti 2 ir 3 po 108 ratus. Pirmas ratas, kartojimas 108 kartus, paliečia mūsų fizinį kūną. Antras ratas jau apima emocijas ir mentalinį lygmenį. Trečias ratas pereina giliai į dvasinį lygmenį. Ir sakysim, kuo daugiau ratų kartojame, tuo labiau keičiasi mūsų energetinės vibracijos. Tai tiesiog išbandykime šią mantrą. Pasiruošk, užsimerk ir kartok kartu su manimi šios mantros žodžius. Om šanti. Kartodamas tai būk sąmoningų tuose žodžiuose, tiesiog pats klausykis tų žodžių, būk šiame momente, jausk savo kūną ir jeigu kažkokių yra vietų įsitempusių, tiesiog valios pagalba atpalaiduok. Shanti Om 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 Shanti Om
Shanti, Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti, Shanti, Om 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 Shanti. Ši mantra labai tinkama prieš miegą. Išbandyk tai ir tu pastebėsi, kad miegas tapo kur kas geresniu ir kokybiškesniu.